Krikščionis, sekdamas Jėzaus pavyzdžių, turi suvokti, priklausas istorijai ir turi tarnauti, sakė popiežius Pranciškus ketvirtadienio rytą aukodamas mišias Šventosios Mortos namų koplyčioje. Žmogaus istorijoje matome nuodėmę ir malonę. Tačiau krikščionys nėra laboratorinės būtybės, bet kūriniai turintys aiškų pašaukimą. L'identità cristiana è il servizio. Non l'egoismo. Ma padre, tutti siamo egoisti, eh sì? Krikščioniškoji tapatybė yra tarnavimas, ne egoizmas. Bet juk visi esame egoistai. Tai nuodėmė, tai blogas įprotis, iš kurio privalome vaduotis. Turime prašyti viešpatį atleidimo, kad jis mums padėtų atsiversti. Visi esame pašaukti tarnauti. Krikščionybė tai nepriklausimas tam tikrai žmonių grupiai, ne socialinė tapatybė, ne sielos nugrimavimas, kad atrodytų gražesnė. Būti krikščioniu, daryti tai, ką Jėzus darė. Tarnauti. E fare quello che ha fatto Gesù, servire. Lui è venuto non per essere servito, ma per servire.